Nepatikėsit, bet mes čia atvažiavom. Jau labai seniai norėjau apsilankyti Dino parke, bet kažkaip arba Leonardas būdavo per mažas, arba neprisiruošdavom. Vieną gražią, saulėtą vasaros dieną mes nusprendėm čia atvažiuoti. Jeigu norit pamatyti, tai pilnas šios dienos vlogas yra mano YouTube kanale Amberti. Įėjimas nebuvo pats pigiausias, už 4 asmenis, Adamui niekas nekainavo, nes jis dar kūdikis, sumokėjom apie 68 eurus. Čia kartu su tuo namu aukštinkojom. Aišku, viduje dar valgėm, ledų, picos ir taip toliau, tai išleidom apie 100 eurų. Pirma atrodė gan brangu, bet iš tikrųjų čia labai labai daug pramogų, mes čia praleidom visą dieną, atėjom 12, išėjom apie 6. Tai žinokit, viską sudėjus, jeigu reikėtų mokėti už kiekvieną karuselę, tikrai tikrai apsimoka. Labai daug vaikams visko, ir visokų karuselių, ir vandens dviračiai, ir dinozaurai, ir zuikučiai, ir alpakos, nu žodžiu, visko pilna. Atrodo, mes tikrai čia dar grįžime, kai Adamas paauks, na, o mūsų tolimesnės išvykas galite sekti Instagram platformoje Amberti.